Ok, mano vardas Gediminas ir šiandien kalbėsim apie 10 faktorių, kurie padės jums versle ir kurie turbūt turėtų būti kaip kertiniai akmenys jūsų versle. Tai kiekvienas iš tų 10 dalykų būtų galima atskirai padaryti apie kiekvieną po apmokymą, bet šiandien, aišku, tiesiog greitai paminėsiu visus jos 10 ir galbūt pasidalinsiu keliais patarimais su kiekvienu iš tų dalykėlių. Tai pirmas dalykas yra filosofija. Ir kas yra filosofija? Tai nėra kažkoks abstraktus mokslas, kur reikia daug skaityti knygų, parašytų graikų filosofų ir panašiai. Filosofija tai iš tikrųjų viskas, ką jūs žinote. Visos jūsų žinios, visos jūsų būtent visa informacija, kurią jūs esate kažkur radę, gavę, priėmę ir panašiai. Ir jūsų būtent pajamos pagrinde priklausys nuo jūsų filosofijos, būtent nuo jūsų žinių ir būtent tai, ką jūs suprantat, ką jūs žinote ir panašiai. Ir būtent sėkmė yra kažkas, ko mes nesivaikome, o ką pritraukime. Sako, jeigu tu bandai kažko vaikytis, dažnai žmonės sako, va, sėkmė, ten bando chasing success, angliškai vadins, reiškia, gaudo sėkmę, bet iš tikrųjų tai, ką mes gaudom, nuo mūsų bėga. Dažniausiai, kai buvom pradinukai ir gaudėm mergaitės, mergaitės nuo mūsų bėgo, taip? Dažniausiai tai nepavyksta to padaryti. Bet tai būtent, jeigu mes tampame geresnių žmogumi ar labiau pasitikinčių savimi ar labiau gražesnių ir panašiai, mes tada pritraukiam tos dalykus prie savęs. Tai lygiai taip pat ir versle. Sėkmę versle mes pritraukime, o ne pagauname. Būtent daugiau investuodami į save, daugiau plėtodami savo žinias, mes tada galim pritraukti galbūt geresnius kontaktus, geresnius žmonės, geresnės situacijas ir panašiai. Tvarko, tai yra filosofija. Antras dalykas, tai yra jūsų požiūris. Tai būtent kaip jūs reaguojate į visą tai, ką jūs žinote ir ką jūs suprantate ir panašiai. Tai yra būtent jūsų požiūris. Ar jūs tikite savimi, ar jūs tikite savo galimybę, ar jūs tikite, kad jums pavyks pasiekti, ką jūs norėtumėte pasiekti ir panašiai. Ir dažnai žmonės turi būtent tas požiūrio ligas vadinamas, kurie yra negatyvūs, pesimistiški, jie ieško visur problemų ir panašiai. Sako, pesimistas gali rasti problemą kiekvienai galimybei. Vietoj to, kad rastų galimybę kiekvienoje situacijoje. Taip? Ir būtent svarbu būti studentu arba mokiniu, bet nesipasiekėju. Reiškia, nesvarbu, koks tai būtų mokytojas, treneris, koučeris ir panašiai, reikia priimti tą informaciją, bet pačiam nuspręsti. Ką tu nori, kas tau patinka, kas tau nepatinka, ką tu priimsi ir panašiai. Ką jeigu perskaitai vieną knygą ir sako, jeigu tu tai darysi, gyvensi visą amžinybę. Kitą knygą skaitai ir sako, jeigu tu darysi būtent tą patį dalyką, tu mirsi rytoj. Ką reikia daryti? Reiškia, reikia perskaityti abi knygas ir pačiam priimti sprendimą, ar daryti tai ar ne. Lygiai taip pat ir versle. Bet kokią informaciją tiesiog nereikia sekti aklai, o pačiam priimti sprendimą, ar tai man tinka, ar tai yra etiška, ar tai yra pagal mano asmenybę ir panašiai ir panašiai ir panašiai. Bet svarbu suprasti, kad jeigu jūs patys nesuplanuosite, nesuprojektuosite savo gyvenimo, tada didelis šansas, kad jūs papulsite į kažkieno kito planą. Ir spėkit, ką tas kitas žmogus yra jums suplanavęs gyvenime. Nelabai daug. Dėl to svarbu patiems priimti planą. Ir dėl to trečias, tada būtent faktorius sėkmė versle, yra tikslai. Aš nekur apie tikslus nuolatos, dėl to, kad aš manau, kad jie yra labai labai svarbus. Tikslai, aš visą laiką lengviausias būdas papasakoti apie tikslus, tai yra įsivaizduoti futbolo rungtynės. Nežinau, ar jums patinka futbolas ar ne, bet futbole mes turime 20 šitų futbolininkų bėgiojančių po lauką su kamuoliu, turim du vartininkus ir turim vartus abiejose galuose stadiono. Įsivaizduokit, jeigu mes nuimtume vartus iš to žaidimo. Ką mes turim? Tada turim 22 žmonės, kurie bėgioja po lauką su kamuoliu. Nelabai įdomu būtų žiūrėti, manau. Būtent vartai futbolo žaidime suteikia kryptį tam žaidimui. Reiškia, visas žaidimas yra juda viena arba kita kryptim būtent į tos vartus. Lygiai taip pat ir tikslai mūsų gyvenime duoda kryptį mūsų gyvenimui. Bet dauguma žmonių neturi tikslų. Jie tiesiog bėgioja kaip tie viščiukai su nukirstom galvom. Taip, jie būtent neturi jokios krypties savo gyvenime ir tada jie stebisi, kodėl jų gyvenimas nesikeičia, kodėl jų finansinė padėtis nesikeičia ir panašiai. Bet nes jie daro būtent, tiesiog jie teka tą gyvenimo tėkmę, bet jie nieko nebando pakeisti, jie nieko nebando sukurti. Tikslai pirmiausia duoda būtent tą kryptį mūsų gyvenime. Ir jo tos tikslus, tada jie mums duoda idėją, ką mes darysim šiandien, šią savaitę, šį mėnesį, šiais metais ir panašiai. Tokiu būdu
tai yra labai labai svarbi dalis. Ir svarbu, kad tie tikslai būtų raštu. Būtent ką jūs norėtumėt pasiekti savo versle, ką norėtumėt kokį lygį pasiekti šį mėnesį, per ateinančius 3 mėnesius, per ateinančius 6, kiek žmonių norėtumėt pakviesti, kiekvieną savaitę, ar kiekvieną mėnesį, ar kiekvieną dieną ir panašiai. Kai mes užsibrėžėm tos tikslus, tada būtent mūsų pasąmonė gali pradėti dirbti, ieškoti situacijų ir aplinkybių, kad padėtų mums įvykdyti tuos tikslus. Tvarko, tai yra trečias. Ketvirtas faktorius yra lyderystė. Būtent vėlgi, dauguma žmonių visų pirma nėra lyderiai savo pačių gyvenime. Nekalbant apie tai, kad jie kitiems žmonėms nėra lyderiai, bet jie nėra lyderiai patys savo. Jie tiesiog, būtent vėlgi, kaip ir sakiau, tiesiog eina tą gyvenimo tėkmę, kur juos tas gyvenimas nuves ten, bet jie patys nekontroliuoja savo gyvenimo, nepriima kontrolės, kad aš atsikelsiu, kada aš pasakiau, kad atsikelsiu, aš padarysiu, ką aš sakiau, kad padarysiu ir panašiai. Sako, lengviausia nuvilti, žmogus, kurį yra lengviausia nuvilti, mes esame patys, nes tai mes darome nuolatos, savo prižadam vieną dalyką ir to nepadarom, prižadam kažką kitą. Dauguma žmonių turi tos vadinamus New Year's Resolutions, būtent naujų metų tikslai, kai ateina nauji metai, užsibrėžia ten mesti svorio, mesti rūkyti, dar ką nors mesti, taip toliau, ir dažniausiai nieko nenumeta, o tiesiog po kelių savaičių vėl pradeda daryti tą patį, nes lengviausia yra nuvilti save. Tai pirmiausia, mes turime tapti lyderiais savo, būtent kad mes įtakojam save ir kontroliuojam savo gyvenimą. Tada mes galime pradėti įtakoti kitus žmonės. Ir būtent įtakodami tos kitus žmonės, tapdami lyderiais, tada galim padėti tiems žmonėms rasti tikslą kažkokį ar kažkokį kryptimį jos pasukti, padėti jiems prioritetus tam tikrus priimti ir panašiai. Tai būtent pirmiausia pradedam nuo savęs ir pagalvokit, jeigu aš pakvieščiau save, ar aš prisijungčiau prie savo komandos. Būtent, ar jūs esate toks lyderis, kokiu jūs norėtumėte sekti? Ar jūs būtent turite visas tas savybės? Galbūt pagalvokite, koks būtų idealus lyderis mano, kuriuo aš norėčiau sekti, arba galbūt jau sekate to žmogum. Ir pabandykite, ar aš galėčiau to žmogaus savybės būtent priimti taip pat. Lengviausias dalykas būtent yra rasti žmogų, kuris yra idealas jūsų nuomonė, ir tada jį modeliuoti, būtent daryti viską, ką jisai daro, šnekėti, kaip jisai šneka, rengtis, kaip jisai rengiasi ir panašiai. Tokiu būdu jūs galite tada tikėtis gauti panašius rezultatus, kaip ir tas žmogus. Tai tvarkoj. Ir penktas dalykas tada po lyderystės, penktas dalykas yra gyvenimo stilius. Tai būtent vėlgi, jūs uždirbsite tiek pinigų, kiek jūs manote, kad jūs esate verti. Dažnai žmonės neuždirba tam tikrų pinigų arba nepasiekia kažkokių rezultatų arba nepritraukia kažkokių žmonių, ne dėl to, kad jie yra nepakankamai geri, nepakankamai gražus ar panašiai, bet paprasčiausiai jie patys save nuvertina, jie patys netiki, kad jie yra verti tos sėkmės. Ir tada, kai mes turime tokį suvokimą, pažiūrėk, kai mes nevertinam savęs arba nemanom, kad tai yra mum, ar kad mes galėtume pasiekti, dažnai žiūrime tą kitą žmogų, kuris sėkmingas, jis sako, bet man tai tikrai nepasisektų. Kai mes turime tokį dalyką, tokį pasaulėžiūrą, kas atsitinka, mes tada patys save kažkaip sukliudom, būtent angliškas žodis yra sabotage yourself, aš net nežinau lietuviškai kaip įsireikšti, bet mes patys savo užkertam kelią, mes patys savo sugadinam būtent tą galimybę dažnai. Ir dažnai žmonėms tai būna su pinigais, jie turi tą vadinamą vidinį termostatą, kur sakykim, aš uždirbu tam tikrą sumą per mėnesį, aš esu vertas tam tikros sumos per mėnesį. Ir kas atsitinka? Jeigu tas žmogus pradeda uždirbti mažiau negu tas vidinis termostatas, jisai tada stengiasi, kad sukelti tas pajamas, kad uždirbti pakankamai, sakykime. Bet kas atsitinka taip pat, jeigu jisai pradeda uždirbinėti daugiau pinigų, negu jisai galvoja, kad jisai yra vertas, jisai tada randa galimybę, kaip tuos pinigus prarasti. Arba juos išleidžia, arba kažkas atsitinka, žodžiu, sukuria savo gyvenime ir pritraukia tokius dalykus, kurie užtikrins, kad jisai prarastų tuos pinigus ir vėl atsirastų, kur jisai turi būti. Dėl to dažnai žmonės, pavyzdžiui, kurie laimi loterijoje, sakykime, milijoną ar panašiai, kadangi jie tų pinigų neuždirbo ir jie psichologiškai mano, kad jie nėra verti tų pinigų, per keletą metų jie visus tuos pinigus iššvaisto, praranda ir vėl jie grįžta ten, kur jie ir buvo prieš tai. Dėl to svarbu būtent visų pirma dirbti vėlgi su savo pasąmonė ir save įtikinti vienu ar kitu būdu, kad aš esu vertas tos sėkmės, aš esu vertas tokių pinigų, aš esu vertas tokių santykių, aš esu vertas to nuo trečio ir panašiai. Visko, ko jūs norėtumėt gyvenime, pirmiausia, jūs turite patikėti tai savo, būtent galvoje, savo pasąmonė, kad jūs esate to verti ir jūs tikrai tai gausite, tai uždirbsite ir panašiai. Ir aišku, svarbu suprasti, kad gyvenimas neatsako į poreikį. Gyvenimas atsako į nuopelnus, į nusipelnimą.
Ką aš turiu omeny? Dažnai žmonės sako, man reikia daugiau pinigų, man reikia daugiau komandos narių, man reikia to, ano, trečio, panašiai. Tai, kad tau reikia kažko, neužtikrins to, kad tu tai gautum. Būtent gyvenimas neatsako į tai, ką reikia. Daug žmonių reikia daugiau pinigų, bet jie jų negauna. Daug žmonių reikia geresnių santykių, bet jie galbūt jų negauna. Daug žmonių reikia geresnios fizinės formos, bet galbūt jie jos negauna. Vien dėl to, kad jie nenusipelno to. Kaip suprasti nenusipelno? Jie nedaro, ką reikia daryti, kad gauti tą dalyką. Būtent kaip mes nusipelnom savo darbų visų pirma. Kad kažko, ar uždirbtume tam tikrą sumą pinigų, ar panašiai, mes uždirbame tai savo darbą. Ir dėl to svarbu būtent įdėti tą darbą, nusipelnyti. Kaip aš galiu nusipelnyti daugiau žmonių, kad prie manęs prisijungtų? Galbūt kažkokią vertę duodamas jiems, galbūt kažkokią apmokymą duodamas jiems, galbūt kažkaip kitaip pritraukdamas juos būtent. Bet tas žmogus turi pamatyti, kad jis gaus kažkokią naudą iš to, kad prisijungtų prie tavęs ir panašiai. Labai geras pavyzdys, kad ir šiandien įvyko. Prisijungė nauja komandos narė. Ta komandos narė aš susipažinau su jie būtent networking grupėje, kur tiesiog daug verslininkų susirinka iš skirtingų verslų ir bando vieni kitiems duoti rekomendacijas, klientus ir panašiai. Bet toje grupėje jau buvo FM-o būtent mano kompanijos atstovė, bet aš nežinau, kai aš atėjau į tą grupę, aš tik tai tada pamačiau, kad wow, ta prasme, ta žmogus čia yra. Taip, ir ta moteris jau toje grupėje buvo kurį laiką, taip. Na ir ten tiesiog toj grupiai bendram, tą dieną visi pabendram, panašiai. Ir aš susipažinau su ta mergina, kur yra sėkminga, turi savo verslą, buhalterijos įmonė ir panašiai. Ir jinai susidomėjo būtent tuo aspektu, kad jin galėtų statyti verslą, būtent investuodama labai nedaug laiko ir galbūt vieną dieną tas verslas jai galėtų uždirbti tam tikras pajamas ir panašiai. Ir šiandien mes su juo susitikom jau viens ant vieno ir būtent papasakau daugiau apie verslą ir jinai užsiregistravo. Bet būtent jinai pati pasakė labai įdomų dalyką. Sako, po susitikimo, kai tu jau išėjai, ta kita moteris atėjo prie manęs ir sako, o palau, o tai kodėl tu susitinki su Gediminu, kas čia bus, taip, kas čia vyksta ir panašiai. Ir jinai sako, nu va, apie verslą man papasakos ir kaip aš galėčiau prisijungti. Ir ta moteris, kuri buvo toj grupėje, sako, bet palau, tai tu turėtum prie mano komandos prisijungti. Sako, ne, bet tu man niekados nepasiūlėjai to dalyko. Tu man niekados nepasakojai apie verslą. Tu man tiesiog bandėjai parduoti kvepalų. Taip, tai būtent vėlgi, dažnai žmonės būtent ne taip save pristato arba ne tokią žinutę siunčia į visatą ar žmonėms ar panašiai ir tada jie gauna ne tuos dalykus, kurių jie norėtų. Nes paprasčiausiai jinai save pristatė kaip produkto pardavėja. Ir jeigu jums reikėtų produkto, ateikit pas mane nusipirkti. Aš atėjęs į tą grupę to nepasakiau. Aš atėjęs prisistačiau kaip, kad aš padedu žmonėm uždirbti papildomas pajamas, kad aš padedu žmonėm gauti finansinį ir laiko laisvę ir panašiai. Ir tas dalykas jai būtent užkibo, o pirkti produktus jai galbūt buvo neįdomu. Tai čia tiesiog tokia idėja, kad turime siūsti tam tikrą informaciją, kad mes gautume atgal tą rezultatą, kurio mes norim. Nes kartais mes sudinam obolius ir norim, kad kriaušės užaugtų. Ir taip nebus. Gali ant kriaušių medžio kabinti obolius, kad pradėti į biškelį, bet vis tiek jisai duos kriaušės. Kitaip nebus, žinau, kad reikia svarbu, kad gauti kažką, ko tu nori, būtent tą dalyką ir pasodinti. Taip? Svarbu, tai čia penktas. Šeštas faktorius sėkmė versle yra bendravimas. Ir bendravimas yra mokslas. Dažnai žmonės galvoja, nu ką, aš gimiau, užaugau, moku šnekėt, moku klausyt, viskas tvarko, ir reiškia, man bendravimo įgūdžius aš kaip ir turiu. Bet iš tikrųjų, dauguma žmonių neturi bendravimo įgūdžių, ypač versle neturi bendravimo įgūdžių, juos reikia išsiugdyti, juos reikia studijuoti ir panašiai. Jeigu nesate skaitę, tai siūlyčiau perskaityti knygą būtent How to Win Friends and Influence People, kaip lietuviškai nežinau, kaip tiksliai verčiasi, turėtų būti kažkas panašaus, kaip gauti draugų ir įtakoti žmonės. Kažkas to, kad turėtų būti knyga vadinasi. Jeigu jums kažkas įteikė tą knygą, tada žinokit, kad jūs tikrai turite bendravimo problemų. Bet jeigu ne, vis tiek verta ją nusipirkti ir perskaityti. Būtent ten ir mokina, kaip teisingai bendrausi žmonėm ir panašiai. Bet svarbu, kai mes kalbame apie bendravimo įgūdžius, kas pirmiausia šauna į galvą. Jeigu aš paklausiu, kas yra jūsų nuomonė bendravimo įgūdžiai? 9 žmonės iš 10 sakys, nu tai kaip aš šneku su žmonėm, ar ne? Taip? Ne, Viktorija, kraipo pagalvo, ne. Būtent esmė tame bendravimo įgūdžių yra, kaip aš klausau. Sako, Dievas mums davė 2 ausis ir 1 burną su priežastim, kad mes klausytume 2 negu šnekam. Taip? Ir dažnai žmonės neklauso. Būtent vėlgi grįžtant prie tos moters, kuris šiandien prisijungė prie komandos, ir jinai su ją kalbėjom ir sako, o kodėl tu būtent taip man paaiškinai apie šitą verslą, o ne kitaip. Ir sakau, dėl to, kad kai mes su taim pradėjom šnekėti, pirmas dalykas, kurį tu pasakėjai, aš neturiu laiko.
Ir tai aš išgirdęs, aš jai pasakiau, būtent dėl to tau reikia prisijungti prie mano verslo, kadangi tu neturi laiko. Nes jeigu tu darysi toliau, ką tu darai šiandien, tu jo niekados neturėsi. Bet jeigu tu pasinaudosi šio verslo galimybę, tu gali turėti daugiau laiko. Būtent jeigu uždirbsi papildomai pinigų, sakykime, tik uždirbsi papildomą 1000. Tai reiškia, tau automatiškai galbūt jau mažiau galėsi dirbti savo darbe, galėsi daugiau laiko praleisti su šeima, su draugais ir panašiai, ir būtent mažiau streso bus ir taip toliau. Reiškia, reikia kartais įsiklausyti, ko tas žmogus nori. Jeigu žmogus sako, aš neturiu pinigų, tai nepradėsim jam siūlyti produkcijos nusipirkti. Galbūt tada jam reikia pasiūlyti papildomą uždarbį ir panašiai. Tiesiog kartais mes neįsiklausom žmonių, ko jie nori. Ir svarbu būtent tos bendravimo įgūdžius nuolatos tobulinti ir stengtis būtent įsiklausyti į tai, ko mūsų žmonės nori, ką jie sako mums ir panašiai. Dažnai žmonės mums duoda visą informaciją, tik mes ją nepasinaudojam paprasčiausiai. Ir vienas turbūt svarbiausių dalykų versle su bendravimu, tai yra išmokti naudotis istorijomis. Sako, faktai papasakoja, hated, faktai papasakoja, o istorijos parduoda. Ką tai reiškia? Dažnai žmogus prisijungs prie jūsų verslo daug greičiau ir daug lengviau, kai jisai išgirs istoriją apie žmogų, kuris yra panašus į jį, kuris pasiekė rezultatus, ar kuris jau dirba kompanijoje panašiai, negu išgirdęs kalną faktų, skaičių, diagramų, pamatęs ir panašiai. Dėl to svarbu išmokti pasakoti istorijas. Būtent pirma istorija, aišku, yra istorija apie jūs pačius, dėl ko jūs prisijungiate prie verslo. Tai ta istorija turėtų būti labai paprasta. Jis susideda iš 4 dalių. Pirma dalis – ką jūs darėte prieš prisijungdami prie šito verslo. Antra dalis – kas jums labiausiai nepatiko apie tai, ką jūs darėte prieš tai, prieš prisijungdami prie šito verslo. Trečia dalis – dėl ko būtent jūs nusprendėte prisijungti prie šito verslo ir kaip būtent jūs prisijungite prie jo. Ir ketvirta dalis – būtent kaip jūs, kokie jūsų jau yra rezultatai arba kaip jūs jaučiatės būtent apie ateitį ir panašiai, kokios jūsų viltis ar tikslai yra ir panašiai su tuo verslu ir panašiai. Ta istorija turėtų būti neilgesnė negu vienas minutės. Tiesiog greitai, sakykime, aš visą laiką, kai sakau savo istoriją, mano vardas Gediminas, aš būtent prieš prisijungdamas prie verslo baigiau universitetą, tapau psichologu ir dirbau mokykloje su autistais vaikais, bet kas mane patiko, kad aš labai mažai tenai uždirbau. Aš uždirbau perpus mažiau negu prieš tai studijuodamas, kai dirbau apsaugoje. Tai reiškia, man labai nepatiko ta situacija. Ir dėl to aš būtent pamatė šitą verslą, man jisai labai patiko idėja, kad galima uždirbti kur kas daugiau ir aš prie jo prisijungiu. Ir šiai dienai aš jau galiu būtent mėgautis to verslo duodamais rezultatais, kaip keliavimas, uždarbis, automobiliai, taip toliau. Dažnai žmonės šitą išgirdę sako, bet aš tai dar naujas, aš negavau nei automobilio, nei nekeliavau po pasaulį ir panašiai, neveikia, reiškia, man šitas dalykas neveikia. Iš tikrųjų neturi reikšmės, ką jūs gavote ir panašiai, nes žmonėms iš tikrųjų neįdomu, kiek jūs gavote automobilių ir kiek jūs daug uždirbate ir panašiai, jie to neuždirba dar kol kas. Svarbiausia dalis jūsų istorijos yra antra dalis. Kas jums nepatiko apie tai, ką jūs darėte prieš pradėdami verslą? Būtent žmonėms patinka negatyvi informacija. Taip, žmonės labai mėgsta dalintis negatyvi informacija ir bėdintis ir skustis vieni kitiem, kai blogai ir panašiai. Tai kai jūs pasakojate žmogui, kas jums nepatiko apie jūsų darbą, ar tai būtų jūs nepakankamai uždirbote, ar jūsų tenai negerbė darbe, ar jūsų viršininkas buvo šunsnukis ir panašiai ir panašiai, tada tas žmogus gali būtent jausti tą patį, ką ir jūs. Jisai gali galvo, ir man nepakankamai moka, ir mano viršininkas yra blogas, ir ir tokiu būdu tas žmogus tada sakys aš savo galvoje, aišku, jisai sako, aš taip pat norėčiau to pačio, aš taip pat norėčiau daugiau uždirbti, aš taip pat norėčiau ir panašiai. Tai per daug nesijaudykite, jeigu jūs dar milijonų neuždirbote ir mažai. Ir paskiau istorijos kitų sėkmingų žmonių. Pavyzdžiui, istorija apie tokią moterį, kuri atvažiavo į Angliją, nekalbėdama angliškai ir uždirbo, būtent stovėjo ant scenos su 250 000 svarų čekių. Arba istorija apie moterį, kuri turi 4 mažus vaikus ir jinai būtent pastatė verslą, būtent aplink tos vaikus, būtent darydama verslą mokykloje su kitom mamom ir panašiai ir panašiai. Arba istorija apie tą žmogų, apie tą trečią. Tai tapkite, kolekcionuokite istorijas. Istorija apie tokią šeimą, kur jau jie gavo 4, 5, 6 automobilius iš kompanijos. Ir taip toliau, ir taip toliau. Reiškia, tokiu būdu tos istorijos yra labai galingos ir jomis galime pasinaudoti būtent su kitais žmonėm bendraudami. Tvarkoje. 7. Faktorius tai yra įtaka. Ir įtaka yra vėlgi menas. Bet svarbu būtent vėlgi studijuoti įtaką ir tapti įtakingesniu žmogumi.
Nes dauguma žmonių galvoja, kad įtaka tai prezentacija. Va, išdarau prezentaciją žmonėm. Taip, bet problema tame, kad prezentacija nelygų įtakai. Aš, kai pradėjau, aš dariau labai daug prezentacijų. Ir man visi sakydavo, Gediminai, tavo prezentacija labai gera. Taigi, pati geriausia prezentacija, kokią aš esu matęs. Tavo prezentacija super. Ir aš važiuoju namo, patenkintas, kokia gera mano prezentacija. Ir paskui aš galvoju, bet kodėl tada jie nieko neperka iš manęs, kad jeigu mano tokia gera prezentacija, kodėl niekas neprisijungia prie mano komandos, jeigu mano tokia gera prezentacija. Reiškia, gera prezentacija nėra to lygų rezultatui. Būtent įtaka lygų rezultatai. Kai mes išmokstame įtakoti žmogų, tada būtent jisai perka produktą, tada jisai prisijungia prie mūsų komandos ir panašiai. Tai kaip mes galime tą įtaką išsiugdyti, ar tiksliau tapti įtakingesniais žmonėmis? Tai pirmas dalykas yra būtent vėlgi mūsų žinios. Kuo mes daugiau suprantam, kuo mes daugiau žinom apie savo produktą, sakykime, verslo galimybę ir panašiai, tuo mes tampame labiau savimi pasitikintis, tuo mes lengviau galime atsakyti klausimus, paaiškinti tiksliai, kad suprastų tas žmogus ir tuo vėlgi didesnis šansas, kad tas žmogus tada įsigys ar produktą, ar prisijungs prie verslo ar panašiai. Kitas dalykas, patys turime būtent išsiugdyti savo tą tikėjimą ir emocijas. Būtent aš dažnai sakau žmogui, jeigu tu nesi susižavėjęs ir tu neturi tos aistros apie savo verslą ir panašiai, dėl ko tada aš prie tavęs prisijungčiau. Nes jeigu tau pačiam neįdomu tai, ką tu pasakoji, tai kaip man tada tai gali būti įdomu. Būtent tokiu būdu mes turime kažkaip save uždegti. Ir vėlgi, vieni žmonės yra natūraliai ekstrovertai, drąsūs, šnekus ir panašiai, kiti žmonės yra kuklus, tylus, ramus, tokie kaip aš, jo? Ir tokiu būdu, tada būtent vieniems yra lengviau, kitiems sunkiau, bet laikui bėgant, reikia išmokti vis tiek išsiugdyti tą energiją. Net jeigu tu esi ekstrovertas, tu gali būti 99% laiko užsidaręs savo kambarį ir panašiai, bet kai tu darai tą prezentaciją, turi šiek tiek tas emocijas sukelti. Turi būtent išmokti, perteikti tą jausmą. Nes iš tikrųjų, pardavimai, tai nieko nėra daugiau, tai yra tiesiog jausmo perdavimas. Tai yra pardavimai. Tai nėra kažkokios manipuliacijos, kažkokios technikos ar panašiai. Viskas, ką mums reikia padaryti, kad parduotume produktą arba parduotume verslo galimybę, tai perteikti jausmą iš manęs į tave. Jeigu aš galiu tave priversti, pasijausti taip, kaip aš jaučiuosi dėl šito verslo, nėra net abejonės, kad tu prisijungsi prie to verslo. Jeigu aš galiu tave prijausti, pasijausti taip, kaip aš jaučiuosi dėl šito produkto, tai tada tikrai tu įsigysi tą produktą. Tokiu būdu reikia išmokti būtent tą energiją perduoti kitam žmogui. Bet taip pat, aišku, tą energiją ir paskui pasikrauti. Nes jeigu mes tik atiduodam tą energiją, tada mes galim perdeikti. Tai svarbu rasti būdų, kaip pasikrauti tos motyvacijos taip pat. Ar klausant kažkokią audio programą, ar video, ar apmokymuose dalyvaujant, ar važiuojant į Lenkiją, į konferenciją, kur 5000 žmonių dalyvauja, tenai galima pasikrauti ir panašiai. Taip, reikia rasti būdų, kaip pasikrauti tos energijos, kad vėlgi mes galėtume patys labiau tuo tikėti ir kitam žmogui perduoti ir panašiai. Turkoje. Aštuntas faktorius yra gausa, arba angliškai vadinasi abundance. Būtent vėlgi, labai labai daug žmonių turi tą labai ribotą, labai minimalistinį mąstymą. Ta tokia mąstysena, kad trūksta visko. Trūksta pinigų, trūksta žmonių, trūksta galimybės, trūksta žinių, trūksta visko pasaulyje. Iš tikrųjų taip nėra. Sako, jeigu paimtume visus pinigus pasaulyje ir padalintume po lygiai kiekvienam žmogui, visi būtų milijonieriai. Reiškia, pinigų iš tikrųjų netrūksta pasaulyje. Tiesiog reikia rasti būdą, kaip prie jų prieiti. Ir žmonių netrūksta. Dažnai kalbu su lyderiais ir sako, va mano mieste arba mano šalyje nebėra žmonių. Visi žino apie šitą kompaniją ir visi žino apie šitą verslą, viskas nėra su kuo šnekėti. Ir sakau, bet palauk, aš tavo šalyje į komandą pakviečiau 300 žmonių, kurie nežinojo apie tavo verslą. Tai kaip tau nebėra žmonių tenai? Bet kadangi jeigu jūs patikėsite, kad nėra žmonių jūsų mieste, spėkit, kas bus. Jūs tikrai nerasite žmonių savo mieste. Nes jūs jau įtikėjote, kad jų nėra. Jeigu jūs patikėsite, kad jūs negalite, pavyzdžiui, sakykime, aš, jeigu kalbu su nauju komandos nariu ar komandos nariu, kuris jau kurį laiką dirba versle, ir sakau, kokių galbūt turi iššūkių, kokių problemų gal ir panašiai, ir sako, taip, Gediminai, aš negaliu pakviesti naujų komandos narių. Sakau, tvarkoju, o kokių dar turi problemų? Sako, palauk, tai sako, tu negirdėjai, ką aš ką tik pasakiau, aš negaliu pakviesti žmonių į komandą. Tai sakau, taip, tai dėl šito jau aš nieko negaliu padaryti.
nes tu jau turi įsitikinimą, kad tu negali pakviesti komandos narių. Tai dėl šito tada jau mes nebesijaudinam. Judam toliau, dėl kažko, ką aš galėčiau tau padėti. Taip, suprantate idėją, jeigu žmogus jau įsitikinęs, kad jisai negali pakviesti žmonių, ar kad jisai negali parduoti nieko, tai jisai ir neparduos. Aš atsimenu, dirbau su vienu žmogum, jį mokinau kaip dirbti, ir mes važiuojam daryti prezentaciją. Ir atvažiuojam prie namo, jau to žmogaus, kuriam darysim prezentaciją, ir jisai sako, viskas, šitas tikrai neprisijungs prie verslo ir nepirks nieko. Sakau, kaip? Sakau, matai žalios duris. Visą laiką, kai būna žalios duris, jie nieko neperka. Sakau, nu super. Bet jo įsitikinimas tada ir tai padaro. Kiekvieną kartą, kai jisai nueina, kur žalios duris yra, niekas nieko neperka. Dėl to, kad jisai turi tą įsitikinimą. Tai svarbu būtent vėlgi suprasti, kad visko yra pakankamai. Tiesiog mums reikia rasti būdą, kaip prie to prieiti dalyko, ar tai pinigai būtų, ar tai kontaktai, ar panašiai. Ir būtent svarbiausias dalykas, būtent norint gauti daugiau rezultatų ir geresnių rezultatų, yra išmokti duoti daugiau vertės, suteikti daugiau vertės tuo, ką tu darai. Nes vienintelis būdas uždirbti daugiau pinigų, tai tapti vertingesniu žmogumi tai kompanijai. Taip, jeigu, sakykime, kompanija nemano, kad jūs esate labai vertingas žmogus, tai jie jums gali mokėti minimalų atlyginimą ir panašiai. Bet jeigu ta kompanija galvos, kad jūsų paslaugos ar jūsų žinios yra neįkainojamos, ta kompanija gali jums mokėti kur kas daug didesnius pinigus. Taip, tai lygiai tas pats ir versle. Norint pritraukti daugiau žmonių į verslą, mums reikia tapti vertingesniu tam žmogui. Jeigu tas žmogus, kalbėdamas su jumis, galvos, wow, tas žmogus galima duoti tą apmokymą, tą, trečią, ketvirtą, man reikia prisijungti prie jo komandos. Taip, nes jisai galvoja, kad jūs duosite jam daugiau vertės. Tai yra vienintelis būdas. Tai norint uždirbti daugiau, galvokite, kaip aš galiu duoti daugiau vertės didesniam kiekiu žmonių. Nes jeigu pagalvosite kompanijos ir žmonės, kurie uždirba pačius didžiausius pinigus, tai yra kompanijos, kurios duoda daugiausiai servisų. Sakykime, Billas Gatesas sukūrė kompaniją Microsoft. Ir pagalvokite, kiek žmonių šiai dienai naudojasi Microsoft produktais. Milijonai, taip? Tokiu būdu jie rado būdą, kaip duoti vertės milijonam žmonių, dėl to jie uždirba didžiulius pinigus. Kompanijos, sakykime, žmonės, kaip Tony Robbins, turbūt girdėjęs apie Tony Robbins, jisai motivacinis spikeris ir panašiai. Jisai rado būdą vėlgi, kaip duoti naudą tūkstančiam žmonių, kurie dalyvauja seminaruose ir milijonams, kurie perka jo kasetės, kompaktus, programas ir panašiai. Tokiu būdu jisai duoda mes naudą labai dideliam kiekiu žmonių, jisai ir uždirba žymiai daugiau. Ir lygiai taip pat lyderiai mūsų versle. Jeigu pagalvosite, kas yra daugiausiai uždirbantys žmonės, daugiausiai uždirba žmonės, kurie turi didžiausias komandas. Taip, jie duoda naudą didžiausiam kiekiu žmonių. Tad būtent norėdami tada uždirbti daugiau, jūs turite būdą, kaip rasti būdą, kaip padėti daugiau žmonių užsidirbti papildomai. Ir tokiu būdu jūs tada uždirbsite kur kas daugiau. Tvarkoj. Devintas faktorius sėkmei versle yra produktyvumas. Taip. Mūsų dienos yra labai brangios, bet dauguma žmonių taip negalvoja. Jie galvoja, kad laikas tai yra bevertis, pinigai tai yra labai vertingi, bet laikas tai ne. Iš tikrųjų atvirkščiai. Laikas yra vertingesnis už pinigus. Dėl ko aš taip sakau? Dėl to, kad jeigu jūs praradote pinigų ar išleidote pinigų, jūs visada galite uždirbti vėl tų pinigų daugiau. Bet jeigu jūs praradote laiko, jūs to laiko jau nebesusigražinsite niekados. Jeigu praradote dieną, turite vieną dieną mažiau gyventi. Taip, praradote savaitę, turite savaitę mažiau. Dėl to, vėlgi, laikas yra pats brangiausias dalykas. Tai kaip jūs jį naudojatės? Ir didžiausi lyderiai šitoje industrijoje sako, užtikrinkite, kad kiekviena diena jums būtų naudinga. Kad kažką kiekvieną dieną padarytumėt, kad šiek tiek bent jau pasistumėtumėte savo tiksluose. Pavyzdžiui, aš kai renkuosi žmonės, su kuriais dirbti versle ir į kuriuos investuoti savo laiką, aš vėlgi stengiuosi labai atsargiai išsirinkti žmogų, kuris tikrai yra pozityvus, kuris tikrai nori kažką daryti. Nes jeigu žmogus, aš su juo pradėsiu dirbti ir įdėsiu jį visas pastangas ir visą laiką ir 3 mėnesius, sakykime, jį mokinsiu ir jisai po 3 mėnesių išeis į kaip čia, Witness Protection Program, liudytojų apsaugos programą ir pradings iš pasaulio ir nustos kelt ragelį ir atidarinėti mylus ir panašiai, aš praradau 3 mėnesius savo gyvenimo, taip, nes aš jį mokinau ir dabar viskas jisai dingo. Tokiu būdu yra labai svarbu būtent tą laiką savo vertinti, kiek įmanoma labiau. Ir dėl to būtent vienas geriausių dalykų, kurį reikia pasidaryti arba išsiugdyti, tai yra KVP, kasdieninis veiksmų planas. Turėti kažkokį planą kiekvieną dieną, kur yra žūtbūt dalykai, kuriuos man reikia padaryti savo versle, kad aš judėčiau į priekį. Galbūt tai yra pašnekėti su tiek žmonių, galbūt tai yra nusiųsti tiek tai žinučių per Facebooką, galbūt tai yra papaustinti reklamą į tiek tai Facebooko grupių, galbūt tai yra nueiti į tiek tai biznių savo vietiniai
būtent vietoj ir pasiūlyti produktą ar verslą ar panašiai. Reiškia, kažkokį turėti veiksmų planą ar paskambinti tiek tai komandos narių ir su jais pabendrauti ir panašiai. Nes jeigu vėlgi jūs neturite plano, tada nu, jūsų verslas tada vyksta labai labai atsitiktinė tvarka. Nes jeigu jūs nueitumėte į savo vietinį prekybos centrą ir paklaustumėte būtent, ar jie turi planą, spėkit. Jie turi planą, jie žino, kiek skardinių pupelių jie parduos šį mėnesį, jie žino, kiek darbuotojų jiems reikia, jie žino, kiek valandų reikia, kad tie darbuotojai dirbtų, kad jie gautų rezultatą, kurio jie nori. Bet dažnai žmonės, kai turi tokio tipo verslą, kuri dirba iš namų ir panašiai, jie neturi plano. Ir tokiu būdu tas produktyvumas tada labai nukenčia. Taip? Na ir paskutinis faktorius būtent sėkmei versle, tai yra veiksmas. Veiksmas, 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 veiksmas. Nes visi tie 9 faktoriai, kuriuos ką tik paminėjau, be veiksmo yra beverčiai. Kaip Jim Rohn amžinatilsis sakydavo, žinios, kurios yra nepanaudotos, jos yra bevertės. Sakykime, jūs galite perskaityti 100 knygų, bet jeigu jūs tos informacijos nepanaudosit, neįdėsite į darbą, būtent į verslą savo, praktiškai nepanaudosit, tada tos žinios yra bevertės. Būtent labai lengva būti labai protingu ir vargšu. Pasižiūrėkite universitetų dėstytojus. Jie turi laipsnių daugiau negu termometras, bet uždirbti jie nieko neuždirba. Taip? Dėl to, kad paprasčiausiai jie nenaudoja tų žinių. Sakykime, profesorius mokina verslą, bet jisai pat savo verslo neturi. Kokia prasmė? Taip, ar profesorius mokina kitą dalyką ir jisai pats to dalyko nedaro. Ir tokiu būdu žinios, reiškia, nėra viskas. Daugiau yra praktika, būtent kaip mes tą žinias panaudojam. Jeigu kažkokį mokymą išklausim, ką šiandien galiu panaudoti? Sakykime, išgirdo šiandien šitos 10 faktorių, kurį vieną jūs galėtumėt panaudoti? Ką jūs šiandien galite padaryti, kad būtent panaudoti tą žinias? Ką jūs rytoj galėtumėt padaryti, kad panaudoti tą žinias? Svarbu suprasti, kad pats sunkiausias žingsnis yra pats pirmas. Nes viskas yra sunku, kol nepasidaro lengva. Automobilį vairuoti yra labai sunku, kol nepasidaro lengva. Dviračiu važiuoti yra labai sunku, kol nepasidaro lengva. Bėgti yra sunku, kol nepasidaro lengva. Taip, visi dalykai be išimties yra sunkus, kol jie nepasidaro lengvi. Lygiai tas pats ir šitas verslas, tai yra neišimtis. Šnekėti su svetimais žmonėmis ir juos užkalbinti yra labai sunku ir labai nemalonu ir labai nepatogu, kol tai nepasidaro lengva. Parduoti produktus yra labai sunku, kol tai nepasidaro lengva. Daryti prezentacijas yra sunku, kol tai nepasidaro lengva ir taip toliau ir taip toliau. Reiškia, tik darydami tą dalyką mes jį galim padaryti lengvesniu. Jeigu mes jo nedarysim, tai jis visada bus labai sunkus. Ir taip pat, galbūt geros žinios daugumai iš jūsų, kad 90% milijonierių pradėjo skurdo būtent riboje, nieko neturėdami, būdami vargšai. Taip? Reiškia, galima tapti labai sėkmingų žmonių ir labai daug uždirbti, net jeigu jūs pradedate iš situacijos, kuri yra labai nedėkinga. Taip? Ir tokiu būdu svarbiausia yra įdėti daug darbo į gerą idėją. Ir gera naujiena ta, kad jūs jau turite gerą idėją. Tinklinė rinkodara, būtent šitas verslas, yra superinė idėja. Mano, asmeniškai, mano nuomonė, nėra geresnio verslo, kad kur be investicijos galima uždirbti tokio lygio pajamas. Bet dalis, kurią reikia dabar padaryti, yra įdėti tą darbą. Aš neperseniausiai klausiau apmokymą tokio tinklinio marketingo būtent mokytojo, kuris per paskutinius galbūt 30 metų iš tinklinės rinkodaros uždirbo virš 100 milijonų dolerių. Taip, kas yra nemažai pinigų. Taip? Ir jisai ką sako? Sako, yra tik 2 dalykai, kurių reikia šitam versle, kad pasiekti sėkmę. A mano visa sėkmė priklauso nuo 2 dalykų, kuriuos aš padariau. Sako, pirmas dalykas, kurio reikia, tai alkis. Būtent mes turime būti alkani tam geresniam gyvenimui, tiem rezultatam, tam, kas tai bebūtų. Reiškia, reikia rasti, kas yra jūsų būtent tikslas, ko jūs norite pasiekti, ką jūs norite padaryti ir tapti tikrai alkanu to dalyku. Antras dalykas, tai yra darbo etika. Būti pasiruošus dirbti. Taip, nes jeigu mes nedirbsim, neįdėsim darbo, tai nesvarbu, kokie mūsų tikslai, kokios mūsų svajonės ir panašiai. Tai yra tik 2 dalykai – alkis ir įdėti darbo. Ir jeigu jūs dar turite trečią, kuris yra būtent būti atvirų mokymuisi, tai yra tada iš viso idealu. Nes dažnai žmonių ego užkerta kelią jiems išmokti kažką naujo. Sakykime, yra būdas uždirbti daugiau pinigų, bet jų ego jiems neleidžia pradėti kažką iš naujo ir mokintis. Jie geriau dirbs tą patį samdomą darbą visą likusį gyvenimą, nes tai jie jau žino, kaip daryti. Taip? Arba žmonės galbūt yra daugybė visokių variantų, čia dabar nesigilinsime tai. Bet esmė tame, kad būti atvirų mokymus ir naujai informacijai ir naujom žiniom, tai dar gali pagreitinti jūsų progresą ir panašiai.
Ir nelaukit, kol išmoksit viską, visus 3000 dalykų, kuriuos reikia išmokti. Išmokai kelias dalykus ir pradėk daryti. Ir eigoje tada gali išmokti daugiau ir daugiau ir daugiau. Nes kitaip gali, kaip ir sakiau anksčiau, būti labai protingas ir labai vargšas. Taip? Tvarkoj. Super. Tai tiek iš tikrųjų šiandien. Čia yra mūsų 10 faktorių sėkmei versle. Tikiuosi, kad buvo naudinga. Tikiuosi, kad gavote kažkokios vertės. Kaip ir sakiau pradžioje, dar norėčiau priminti, kad bus apmokymai Kaune. Būtent visa informacija, kurią mes gavome praeitą savaitgalį iš konferencijos virš 5000 žmonių, visa ta informacija bus perteikta mokymuose Kaune. Jūs rasite FM World Lietuva Facebook'o paskyroje, tenai visa informacija yra, kur jie vyks ir kaip ten viskas vyks. Susiraskite informaciją, tikrai sudalyvaukite, tikrai bus vertinga. O anglų kalba įrašus jau įdėjau į YouTube'ą, į savo kanalą, tai jeigu norėtumėte juos peržiūrėti, tiesiog eikite į YouTube'ą, įvedat Gediminas Grinevičius, tada keliaujate į mano kanalą ir tenai yra sukelti visi anglų kalba apmokymai, kurie vyko praeitą savaitgalį. Žiūrėkit, dalinkite su komanda ir tikiuosi bus daug naudos. Tvarkoj, super, ačiū visiems, gero.